Hebra, žinot, Vape Club mirė. Vape Club mirė? Jo. Ei, gaila, pasiliksiu. Jo, pizda. Kiek kada estimated 2020, 2019, kada jis ten įsteigtas buvo? Aš dar negimęs buvau tikriausiai. O tai koks jūsų mėgstamiausias momentas iš Vape Club? Videoklipas tos dainos FK Basnova. Jis šiaip daug dainų padarė. Jo, kurios. Kur Basnavičius gatvėj, Palangoje su limuzinu. Ai, jo. Kaip diena, taip ir nuotykis. Jo, tai gera. Man tai šiaip labai patiko tas su Bolt scooteriu video. Koksai. Ai. Žinai, apie ką jis. Gerai, aš nežinau. Jo, iš Instagramo story, tai karočią. Tas Vape Club, buvęs Vape Club prezidentas. Maksas, tipo. Jo. Jis buvo ant Bolt scooterio ir sako, Bolt scooter! Ką jis ant toliau sako? Kažką apie gėlės. Blemba, aš nebeprisimenu. Jis ten kažką tipo apie pasitikėjimą savimi, ten tipo sakė, tipo. Motyvacijos šoja. Chase your dreams. Ai, man tai patiko, kur jisai miestą kalbino žmonės su tuo plagėliu ir toksai prie kiekvieno žmogus prienas. Buja kažką. Čia geras momentas. Čia buvo top moment. Jūs, žiūrovai, žiūrintis, jūs irgi galite palikti komentaruose savo mėgstamiausią Vape Club momentą. Ir mes jums atrašysime. Bet jeigu jūs atrašysit, kad jūs veipina, tai mes jums į teismą paduosim. Suspardysim jis nuo sumindų savo batis. O man galima rašyti? O ką tu rašysi? Tu jau pasakai savo nuomonę. Kad aš veipinu. Mindikiai. Duris. Gerai, ką? Duris uždarytos, atsidaryk, išeik, uždaryk pas savim. Užrakink dar, nepamiršk. Ja. Dujas išjung. Man prie main dalyko mūsų šiandienos. Ai, tipo, aš turiu dar istorijų apie autobusus. Jo, šiaip Tai autobus. Šauk nuo savo autobus moment. Nu, tipo... Net pasirašyti. Ką šiaip, Hebra, kokiais jūs autobusais dažniausiai užinėjot? Kokiais aš autobusais dažniausiai... 26. Iš 6, žinau. Jo, aš tai dažniausiai važiuoju su 6 autobusu. Bet yra momentų, kai aš važiuoju su 15. O. Kai man reikia kažkur kitur nusigauti. Bet tipo pagrindė tai jo, tai tipo 6, 8, 9, 5, 15, 10, 18, 14, kokių ten dar yra, 28. Skimoga nevažiuoja, žinau. Nu, aš žinau, Labai toli. bet jis važiuoja iki arenos, jo. Nu, į sporto salę einu. Aš irgi einu. Jis irgi einu. Jo, 28 dar karočią geras. Jo, aš tik su 25 važiuoju. Ir Tik? nu, tipo, iki Klaipėdos 25 ir tada po Klaipėdos kitais autobusais priklausomai, kur reikia važiuoti. Pagrindė 8. Pagrindė 8, Jo, nes jo. iki stoties. Jo, čia 8 toks, žinai, toks normalus autobusas. Universalus. Jo, jo. Man Šiaip mėgsta transportą Klaipėdos viešai. Aš Šiaip? myliu transportą. Šeštas autobusas yra geras dalykas. Ne? Jo, Ten, tik ne vasarą, kai karštą dieną. Ten, tipo, ne tik tu nuvažiuoji iš savo taško A į tašką B. Bet ir iš taško C į tašką D. Ne, bet tu... Bet tu patiri Jo, bet tu tokį entertainment gauni važiuodamas. Jo. Tu, man atrodo, ir istorija su autobusu kaip čiūvas atėjo į 6. Ai, jo, mes karot, nu, blemba, nu čia taip negaliu, aš taip per vidurį pradėti pasakot. Žodžiu, aš laukiu Senamiesčio stotelį. Važiuot link Mogiliovo, ne? Jis gyvena Mogiliovo. Jo. Ir prie stotelės ten laukia žmogus. Nu ir pas jį, nu, įlenkta galva buvo. Yra. To prasme. Nu, pas jį tiesiog įlenkta galva. Yra. Nu, aš nežinau, kas ten tiksliai yra, aš bijau jo klausti. Ir žodžiu, kažkokia grupuotė čuvakų praėjo ir tiesiog žvengti iš jo pradėjo, ten, tipo, nu, kažką jie ten pradėjo bazarinti, to smegenų nėra ar kažkas tokio. Ir aš toks, nu, blenu keista. Aš tada įlipu jautiką, nes atvažiavo 6. Ir įlipo tie čiuvai, ne? Ir vienas iš tų čiuvų prie manęs atsisėdo. Tai, tipo, aš galvoju, pokai yra. Ir mes važiuojam ir jis toks... Atsiprašau. Ir jis toks prie manęs ten pradėjo kalbinti, tipo, zdaros, ne, tipo, ką tu? Aš toks, nu, normaliai, gerai dieną eina su tau, kaip, sako, man irgi gerai. Ir jis po to sako, aš dabar nežinau, čia in the timeline, correct. Nu, žodžiu, mes ten pradėjom small talkint ir jis po to man sako, jeigu duočiau gertum.
tipo. Jeigu draugelis šoktų nuo olos, tu irgi šoktum. Ir aš toks, nelabai. Sako, tipo, nes mokykla rytoj, ne? Aš toks, jo. Ir jis toks sako, tai man irgi ryt mokykla, be man tai Ir jis po to sako, tai žiūrėk, aš rimtai turi, tipo, nenori, tikrai. Jis ten į triūsus buvo įsikišęs, ten 9 ar kas ten buvo, karočią. Jis ten prigėręs buvo, prilakęs nesveikai. Ir žodžiu, mes važiuojame, mes ten žvengiam truputį, nes man tai juokinga yra pažvengti žmogaus mano amžiaus, kuris prisigėręs. Ir dar tolo autobuse atšilino. Ir jis ant rankos turėjo pleistriuką. Ir aš klausiu, tai kam čia pleistriukas, ką rankai buvai pasidaręs? Sako, tai buvo aš čia girtas, vienu metu turėjau ginklą ir pisau netyčia šoviau. Nuvariau į ligoninę, pleistriuką uždėjo. Aš nežinau, kodėl aš pagalvojau, kad jis ten, logiškai, tipo, su airsoft ginklo, ne? Yeah. Tipo, kai jis turėjo normalų ginklą, 9 mm bullet. Ir čiūvai tiesiog odą praskėlė. Kodėl aš gal jis tiesiog pjaustė kokius buterbrodus ir praspėjo? Aš nemanau, kad, tipo, reikia daug įdirbio pjaustant buterbrodus. Jo. Bet jeigu jis prigėręs. Bet... Per pusę buterbrodo perpjau. Tu nepasakosi žmogui autobuse, kad tu pjausydamas buterbrodą įsipjovė į ranką. Vadadėlis ir sako, kad persišovė ranką. Su fucking ginklu. Ir aš toks, net normaliai pavarėjai. Seniai, aš gelbėjau prezidentą nuo asasinacijos ir aš ištiesiu ranką ir man. Jo, ir praėjo kulka. Ir kas dar toliau nutiko? Aš jo klausiau, tai kur jūs dabar dūminat? Ir jie sako, tai mes karočią varom prie molo, prie bigo. Nes bigas. Ir ten karočią čiuvo su bemsu pasims, mes varysim, pavairosim. Mind you, jo, jis prigėręs yra. Tipo, aš nemanau, kad jis vairavo, kaip tapkė. Jo, kaip tapkė. Aš nemanau, kad jis vairavo, bet tipo, kažkas ten tikrai nutiko tą vieną. Aš tikiuosi, kad jis nevairavo. Jo, aš irgi tikiuosi. Bet jeigu vairavai ir tu žiūri, papasako, kaip sekės. Aš abejoju, kad sie žalynai. Abejoju. Jeigu jis eina išmetė. Tipo, čia nėra ta istorija, kurią aš norėjau išgirsti iš tavęs. Yeah. Aš šiaip turiu dar. Ta, kur bičius repuot pradėjo. Jo. Va, šitą. Papasakok. Jo, tai dar viena istorija. Aš važiuoju šį kartą iš Mojuliovą į miestą. Atsisėdu. Ir ten žmogus irgi atsisėdęs. Aš nežinau, kai jis ten irgi spėjo prigėręs yra. Nes pastoviai visi kažkodėl čia 8 autobuso keleiviai yra prigėrę, pripysę, prilakę. Ir jis ten pradėjo kalbinti žmonės prie jo sėdinčius. Ir jis toks, jebra, užmeskit man bitą, aš pafreestylinsiu. ir jis karočią pats pasileido savo ten bitą randominės iš YouTube, royalty free beats, ne? Ir jis ten pradėjo, pačiu žiniausią freestylą pasaulyje ten. Aš rūkau, pinigus uždirbu kiekvieną dieną, prieš mėnulį rūkau, šaibas turiu, pinigus turiu, rūkau. Toks vaibas. Ir žodžiu, ir taip ir viskas ir baigės, ten žmonės jau žvengia iš jo ir ten jį filmuoja ir taip toliau. Pohai, taip, kameras iškyšė, filmuoja, tas čiuos pohai, ten vaibina, pinigus, rūkau, žolę valgau, ten randominius šūdus pasakoja. Ir aš nežinau, Maros jau po to išlipo. Gal, kad pasiliko pakankamai gėdos prisidarė, tai jau išlipo. Jo, nes tu tokį... Post freestyle clarity. Visą tokią sceną šoviai. Ir tu lieki tam pačiam autobuse, dar 3 stotelės, ką tu darai? Jo, tu po to tiesiog atsisėdi normaliai prie kokios močiutės. Ir tu toks atsistoji, nueini ir tiesiog į kitą taip... Pasižiūrėjai, pažymėjimo pasižymė. Tai jūs girdėjot mano tą freestylą? Jums patiko? Gerai pavariau. Nori gal dar, aš galiu kitą bitą užleisti. Ne, pala. Aš dabar irgi turėjau istoriją. Turiu 2 istorijas, kur įlipu irgi man atrodo 6 arba 8 autobusą. Ir tada kažkokie girti jaunuoliai, gal net biški jaunesni už mane, tokiam mūsų tarpe, mūsų amžiaus tarpe. Gimnazistai. Ir karočią, jie sėdi tam pačiam galė, jie ten prikolina, iš visko žvengia. Nežinia, ar jie ten prigėrė, ar kažko pridaužė yra. Ir tada ateina kažkokia irgi pana, irgi jų amžiaus. Ir kas tas protas? Ne, aš norėjau tiesiog lyriksus pažiūrėti, ką jis tam pasakė. Ateina pana irgi, irgi jų amžiaus, irgi mūsų tarpe.
Ir jis tiesiog norėjo nufilmuoti juos, kaip jie žengia autobuse pačiam gale. Ir tas vienas baisiai prisiknis pradėjo ten tokia, ką čia darai, Virila? Facebook post. Čia Ir jis visas toksai linguoja ir jis ten kažką bando išsakyti. Dariukas čia. Pyry. Ir antras buvo 6 autobuse. Aš važiavau iš treniruotės vasarą. Nu, ten... Plaukimo treniruotės? Plaukimo, jo. Plaukimo. Ir kažkoks dėdas įlipa su tuščiu Lidlo maišeliu popieriniu. Ir jis tiesiog, tipo, atsėda ten, kur autobuse, žinai, būna tokie metaliniai dalykai, padėti savo ten kuprinį dar kam nors. Jisai į tą atsigulė. Ir toks čilim pradėjo. Ir tada atėjo, nu, tipo, autobuso vairuotojas, ten kažką jam rusiškai pradėjo šnekėti. Jis atgal rusiškai ten iešnekas. Jie ten bazarinas, pykstas per visą tą autobusą. Ir tada išlipa tas autobuso vairuotojas iš savo to krėslo. Ir tada tiesiog... Išmeta jį tiesiog. Jo, išmeta. Tai aš dabar pabandysiu, tipo, tiksliai lyrikų šauti. Freestyle. Nu. Galima gal bitų užmest. Jo, jis dar, tipo, jis dar prieš paleisdamas muzikas, jis sako, You ever got drunk? I'm hella drunk right now. Producer tagas. Ir po to Reikėjo sandwich to know. Metro booming. I'm hella drunk right now. Okay. Aš gaunu šaibų, aš nesu bomžas, gaunu šaibų kiekvieną dieną. Jis po to pasako N-wordą, suku kaseku, tupi menulį. This is MF Doom. Tas čiūvas baltesnis už fucking Dievą ir jis sako, man... Kodėl Dievą? Bet čia ilgumas sutampa su tuo iš Kendrick Lamar dainuotas. Jo. Tipo, čia geras yra. Čia atrodo kaip kažką, ką Tyler, the Creator savo dainos pradžioje pasakytų iš Goblin eros. Jo, arba ir to, nebūtinai Goblin eros, jis ir iš to Call Me Figure. Jo, ten irgi ekrano šūdus jepino pradžioje. 100%. We just landed in Geneva. No, that's a Switzerland. Bet ten tai jis Ženevai ne dėl prikolą, jis ten tiesiog čilina. Jo. Pala. Dėl prikolą čilino. And now it's Switzerland. Okay, pabandysiu surasti dar paskutinį istoriją, kurią noriu papasakoti. Kol nori ieško, aš noriu atkreipdėmėsi į mūsų backdropą. O tai tu turi autobusą istoriją? Aš, nu, tipo, turim mūsų logotipą, du įdavėns, kurį padarė mūsų klasiokė nuostabioji Viltė. Turim albumų visokių pilną, net nežinau, kokie čia albumai. Žinau, ten yra nuostabusis Stasys Povilaitis lietuvių, mūsų yra du bendratautis. Melodija vinilai. Jo, Melodija. Ką čia daro? Pronit. Disco Queen, Rare Groove. Blue Breeze. Living Blues. Turim milžinišką subinę La Flo. Jo, okei. Radau aš savo Gerai, no. istoriją. Prie manęs kažkoks žmogus priėjo ir jis sako, nori anekdotą papasakos. Aš sakau jo ir jis įsitraukė pusiau sudegintą laikraštį. Atsivertė puslapį, kur buvo parašyta anekdotui. Ar kažkas tokį ir pradėjo pasakot. Jo, rusiškai parašyta? Jo, jis pradėjo rusiškai šnekėti, ne? Ir aš sakau, aš nepagavau bairio. Jis man lietuviškai papasako. Ką politikas kviečiasi, jei turi problemų? Ką? Politika. Ir jis man po to pradeda sakyti, nebūk vienas senatvėj. Jis man ištiesė ranką, aš jam paspaudžiau ranką. Nu nebūk vienas senatvėj, liūdna po to bus. Vėl man ranką ištiesė, aš paspaudžiau. Jis išėjo ir po to nebesimato, ką aš parašiau po... Nu, aš gal skaitysiu. Ne, nu čia tiesiog blokuoja. Ai. O tu jauties, nu, kad tavo... Nu, pala, duok aš paskaitysiu. Ne, nepagauni bairio. Nu tiesiog nesimato, va, matai, va čia yra. Nu, žodžiai, gerai. Supratau. Jo, karočią, kas po to yra ten tiesiog nelentos skaityti. O tu jauties, kad šitas interactionas tavo gyvenimą kažkaip pakeitė? Nu, tipo, mano rankas smirdėjo. Čia toks atrodo, kur čia galimai dievas pas te, tipo, atėjo žmogaus formai ir... Jo, jis man tiesiog atvarė, man davė subtle foreshadowing top politikų ir nebūti vienu senatvėj. Bet tai, tipo, biškis set, kad... Gal čia buvai tu, gal čia tu buvai tu iš ateities.
Na, jis nebus vienas, na. Blet, aš rusiškų anekdotų neskaityčiau iš laikraščio. Tu nežinai, kas gali Atvičiaju, kad ne. Atvičiaju, aš nemoku rusų kalbos. Atvičiaju. Ką reiškia atvičiaju? Atsakau, seniai. Ai, tai su rusų kalba yra toks biškė, irgi galim skaityti istoriją. Čia gal prieš kokią, sakyčiau, mėnesį, mažiau. Mes tu leidžiam gertų. Imtų gerų. Jo, dar kalbėk. Gerdamas. Tai atvažiavo draugai pas mane ir aš vairuoju tokį, žinai, pirduką. Tokį rimtą aparatą. Jo, tokį rimtą aparatą. Ir jis man biškė apgedęs buvo. Ir tie draugai norėjo, kad aš su jais važiuočiau ten į miestą taip toliau. Ir tipo, mano tėtis sako, iš pradžių, su karbiuratoriumi yra kažkas negerai. Ir tipo, po to sako, nezajobina tas karbiuratorius. Ir tipo, tada mano tėvas paklausė to draugelio, o tu žinai, ką reiškia, tipo, zajobas. Ir tas tiesiog, tipo, pasimetęs tai rusų kalboj, blemba, tipo, kažkas su karbiuratoriumi, tipo, blogai. Čia kažkas mašina. Ir tada, tipo, iš tėvo ašaros pasipylė. O tai ką tėvas po to, jis pasakė, ką reiškia zajobas? Jo, bet aš neatsimenu. O tai ką reiškia karbiuratorius tada? Karbiuratorius, kad kažkas ten su kūru. Paduoda kūrą mažos. Tai tada spėjai kažkas su zajobu, tai tikrai susiję. Jo, tipo, nezajobino karbiuratorių. Maros seniai pas save pirdus karbiuratorium, kažkas blogai yra. Tas karbiuratorius nezajobina. Ne. Žodžiu, kai susitvarkyti reikia. Iš vaikystį iš tėvų prisigaudydavau į žodelių visokių. Aš šiaip buvau su šitais dviem draugeliais mieste. Jo, Mes darėmės nuotrauką ir aš karoši 4 valandas mieste užsirgau, nes karbiuratorius neužzajobino. Nezajobina karbiuratorius. Nezajobina karbiuratorius 4 valandas. Aš tiesiog pas draugą kieme stumdžiau pirdą 3 valandas. Sak įsivaizduoju, stepa karočią, eina su to pirduku. Kaip žmonės į jį žiūri, bando anekdotą. Ne, pasakot. kad užkurtų gali įbėgdamas, užkurti po pirmą bėgį mušį ir tu ir tada leidai. Jo, Tu taip ir padarai? aš bandžiau tai daryti, tada įsikviečiau tėvą ir tada mes kartu užkūrėm. Bendra jėga. Pradėjo zajobinti. Tai karočią tavo tėvas atvarė iš ten Bibi, žino, ten zajobiškio, ne? Ir atvarė pas zajobino karbiuratorių. Kodėl tėvai atvaro ir su tais to? Jo, grinai. Aš stumdžiau, aš visą ten jėgą stumiu. Tėvas atvarė iš pirmo karto, taip užstumė ir užkūrė. Tas buvo, tipo, pas mane buvom, tu vis bandyti, kad tėvas iš kur. Jo, grinai, what the fuck. Ir tas tokia Bet aura. čia toks tipo dalykas, kur tu po amžiaus tiesiog įgauni. Tu esi, įsivaizduok, tu esi mama, ne? Nu. Įsivaizduoju. Ir tipo, gamint mokėsi geriau. Ne, ir jo, tas irgi. Bet tipo, tavo sūnus sako, mama, nerandu kroviklio, tiesiog pistą atvarai iš DB krūms ištraukį. Ieškojai. Čia žinai, kaip per kokį RPG žaidži ir tu žiauriai aukštą levelį pasieki, tu sak, gali one-shotint mažus asilus. Jo, bet tu pasirenki jam padėti ir kroviklį suras. Ir čia tėvai tiesiog gali mažas problemas tiesiog tipo, visiškai neįdėjus jokio darbo sutvarkyti. Jo, ir tipo dėl to, žinai, vaikams ir yra tėvai tokie labai žiaurus herojai, nes jie pasiema ir suranda dalykus. Jo, ir tu irgi nori būti toks užaugęs. Aš labai noriu surasti savo žaisliuką. Noriu, kad karbiuratorių zajobintų, kai užaugsi. Pliamu, kad aš būčiau kaip savo tėvas ir zajobinčiau tą karbiuratorių. Gerai, aš... Jo, bet ten buvo, aš atsiprašau, Lukai. Tipo... Ačiū. Tipo, aš... Dabar pamiršau, ką norėjau sakyti. Zajobinau karbiuratorių. Jo, va, toj situacijai, kai va, su šitais įsiskyriau ir tada variau prie savo pirduko, kai nezajobino karbiuratorius, tada, tipo, buvo šalia tokia kelio darbininkai ir blemba, jie tokie geri draugai tapo. Tipo su tavim ar tarpusavy? Tipo, jo, mes pastovi su juo, tas 3 valandas mes tiesiog su juo kalbėjomės. Ir jisai bandė, tipo, padėti man pastumtą pirdą. Ir jisai bėga, iš galo stumėjom telefonas, tiek iškritamas. Nesudužo. Tai ką tu padarai? Pasiėmė telefoną ir pirdą?
Ne, tai jam iškrito, jisai tada grįžo ir pasiėmė. Ai. O tu jam nepadėjai pasimti? O tu ką, jis, tipo, negali pasimti? Tipo, jis ant asfalto tiesiog nukrito, bet... Kodėl jis man turi padėti, aš jam tai nepadėsiu? Jis tai man turi padėti, bet tipo, aš tiem telefoną nepaimsiu, tipo. O taip, kas arčiau telefono buvo, tu ir jis. Jisai? Ai, nu tai tada jo. Tipo, jo, logiška. Nu jo, logiška. Bet jam apsisukti reikia. Nu tai vienai par antraip nezajobino tas karburatorius, tipo. Žmogui reikėjo. Bet žinai, Tipo, jisai bėgo. Aha. Ir jam čia iškrito telefonas, jam tiesiog taip reikėjo padaryti. Bet spirda bėga. Ne, aš su Pirdo bėgau. Tai jis tiesiog paskui tave bėga. Jisai paskui mane bėgo ir stumė. Čia kai tėvas bando su dviračiu išmokyti važiuoti. Gerai, aš manau, mums reikėtų... Ai, tu dar nori pasakyti. Bet čia fainai, tipo, toks side quest, tiesiog. Jo, tiesiog su random žmonėm, tai irgi autobusas random. Dar ką dariau, tipo, man reikėjo pasikrauti telefoną, nes man įsikrauti telefonas, kad paskambinti tėčiui, kad užzajobintų karburatorių. Ir tada, tipo... Aš toks neturiu kur pasikrauti telefoną, aš turiu pakrovėją, bet neturiu rozetės. Yra savaitgalis, niekas aplinkui nebedirba. O tai, pavyzdžiui, tie kafeinai visi vėra kafeinai. Man labai toli buvo. Ai, okei. Ir tada, tipo, aš toksai, galvau paskambinsiu draugui laiptinę. Jo. Aš paskambinau ne į 8 aukštą, aš paskambinau į 6 aukštą. Ir ką tu pasakei? Ir man kažkoje močiutė atidarė langą. Ir aš ką pro langą padarė jinai? Ir aš tada toks sakau, galiu pas jumis pasikrauti telefoną. Ir jinai sako, jo, aš tai jau greitai atidarau duris, nulipu laiptais ir jums atrakinu duris, galėsi pasikrauti. Aš pralaukiu gal 15 minučių, jin man atidarė durų. Tai aš jau ieškoti kitos išeities, nuvariau į artimiausią įkiuką. Ir ten paprašiau 2 pardavėjų, kad galėčiau pasikrauti. Sako, mes neturim kur pasikrauti ir dar tokių piktų balsų. Ir aš tada tiesiog, ten sako, va, prie gesintuvą ir rozetę gali krautis. Ir ten vidury pačio įkiuko to saliono yra vienintelė rozetė, kur aš galėjau krautis telefoną. Aš tiesiog tupėjau ir laukiau, kol jis pasikraus iki 15%. Nenuėjai iki pardavėjas paprašyti telefoną, kad... Tai aš prašiau, sako, mes neturim kur krauti. Ne, tai va, paprašyti telefoną, kad paskambint. Ai, ne, aš nežinau, jis nežino tas... Aš nežinau tėvų telefonų numerį. Tu tėvui skambintum iš iki pardavėjos telefoną. Nu, jis nežino zajobinio telefono numeris. Jau nesajobino telefonas. Nu gerai, tai Lūrai dar turi kažką vaus. Jūs kalbėjot apie autobusą, aš realiai neturiu nieko ką įdomus pasakyti, nes aš 25 važiuoju ir 25 yra močiučių autobusas. Močiutės vis tiek ten turgų, tie tada. Jis kalba žiūri daug. Jo, koks keisčiausias dalykas, ką tu girdėjai iš babuškos? Aš negirdžiu, aš susinėm būnu, bet aš kažkada sėdėjau, kur yra ne tos 2 ir dar 2 iš kito, nu, tipo, tos 4 sėdėjau. Jo, tai aš sėdėjau ir močiutės 2 sėdėjo, aš susinėm, po to man ten palėtė, aš nusiau musinę, sako, tu negirdėjai, ne, tu nespratai, ką mes kalbėjom. Sakau, nu, ne, negirdėjau, sako. Reikėjo sakyti, supratau. Čia būtų pizda, jau buvo. Tai gerai, kad nesupratai, gerai. Kaip manai, ką jūs pasakė? Jūs ten, aš neįsivaizduoju. Tipo, aš realiai įsivaizduočiau, kad jūs apkalbinėjo tave ir tiesiog po to tai patikrino. Bet šiaip aš įsivaizduoju, kad močiutės mane pamato, tipo, autobusai ir galvoja, kad aš daunas jos. Kodėl? Nu, nes, nu, tipo... Jo, aš matau. Jos, kad, tipo... Tipo, aš einu į autobusą, tipo, piktas visas ausinam, sėdu vienas nieko. Nu, nes rytas ankstyvos, 6:30 ryto aš neteisiu su šypsena pasišokinėdamas į autobusą. Tai aš ateinu su tokiu poker face'u, nepiktas. Nu, mano poker face'as yra nuliūdęs face'as. Tai tu nuliūdęs, tai nepiktas į autobusą. Tas pats. Nu, tipo... Ne, čia nėra tas pats. Nu, karoč. Nu, ja, bet su 25 būna tik bėdos, kad sugestų tiesiog ir man reikia namo kažkaip parsivaryti iš slengių. Ai, jo, blemba, pas manęs irgi yra istorija, kaip autikas sudegė. Sugedo. Nu jo, jis deg pradėjo. Bet tu klaivydai, tu gali iš Klaipėdos bet kuriuo momentą pareit bet kur. Jo, autobusas deg pradėjo. Ne, nu, tipo, jis nelabai deg pradėjo. Mes važiuojam su draugeliais. Mes gal buvom prie Bigo. Mes važiuojam ir taip matom jau, žinai, ten autobusas sustojęs prie stotelės, kokios 2 minutės, žmonės lipa, duris, nu, tipo, atidarytos. Ir, tipo, aš pasižiūriu savo pro langą. Dūmai, karo, čia rūksta. Aš toks sakau, hebra, lipam, mes išlipam, karo, čia ir ten toj nugaroj, ten, kur tas variklis buvo, jis ten, tipo, jis ten visas rūksta, jis ten pilkas yra.
dūmai varo iš ten, tipo, tuo metu dar Vape klubas atidarytas buvo, ten taip pizda. Tipo... Darė Vape klubas. Antras sezonas. Nori prie vadiklio veipno. Ir karočią mes tiesiog stovim ir tiesiog žvengėm iš to autiko, kuris ant toj pradės degti. Tai vietoj to, kad tu nueitum vairuotojui praneštum, kad pas jūs rūksta dūmai iš autobuso. Ten visi buvo pastebėję, kad ten jau, žinai, ten jau pizdainės, tipo, jau duris atidarė, visiems jau ten žmonės, žinai, ten visi. Aš kau jis pasibėt, tik šiet nieko nesakė. Ne, baigtų jau. Aš žiūrėjau, naujoje po 10 metrus. Mes vieni iš paskutiniųjų, kurie iš ten išėjo, tipo. Hebra, dar su autobusu yra viena istorija, nu, bet čia taip, tu sakys su rūkimu. Jo, autobusu. Pas bus su rūkimu. Pas mane buvo taip, kad Vytinta dešta. Važiuojam, tiesiog važiuojam ramiai autobusu ir tiesiog iš šonų, kur yra tiek šioje bagažui pasidėti ar varikliui, ir tiesiog taip random atsidaro arba iš abiejų pusę. Sportai. Visam neįsims. O tai kažkas įsitrinkė tada jos, ar ne, ar kaip ten buvo? Ne, nieko nebuvo. Ai, tai tiesiog. Jo. Jinai tiesiog taip grįžtų sustojo, uždarė, ten moteris vairuotoja, pas mumis yra 2:06. Gerai, Hebra. Mūsų antra dalis podcast'o po autobusu, viški nelabai temą, bet vakare Stepas kažko random sakinį šojo, dripsniai yra žiauriai skanu. Jo, baisiai. Dripsnius? Aš suvalgiau, tipo aš toks galvoju, prieš miegą plemba, šiaip žiauriai noriu valgyti. Toks pamatau, yra dripsnių su medum tiek kviečiai. Jo, tipo tokia žiauriai, gal tu dabar čipsus pasiėmė, nu gerai. Nu blemba, aš labai svalgiau, valgot, kalbat. Gali pradaryti tau, kad... Kalbat apie maistą ir aš valgyt noriu. Okay. Į mikrofoną tai padaryk dabar. Jo, paklausysim. Į mikrofoną padaryk, kad būtų. Aš tik tais duosiu jums vieną kasnį, Hebra, jūs daugiau negausit. Gerai. Ar gaunu leidimą? Okay. Čia blogiausias atidarimas buvo, kurį aš esu girdėjęs. Aš irgi noriu. Bet po vieną čipsą daugiau negalima. Gerai. Ačiū jums labai. Nu gerai, taip, tai dripsniai. Kas buvo, tai aš taip labai norėjau valgyti. Ir tada tiesiog matau virtuvį yra dripsnių pakelis. Pradarytas, biškiau pavalgytas, žinai. Toks įsidedu tų dripsnių, įsipilu pieno. Pasijungiu YouTube'ės videką, pažiūriu minutę, jau tų dripsnių nebėra. Tai ką, antras raundas? Tada antras raundas, varau vėl į virtuvę, vėl darau dripsnių ir taip 2 ar 3 partijas valgiau. O tai kiek užtruko? 3 minutės? Ne, dabar jau kitą lėčiau valgiau specialiai, nu nesipa. Ai, kad pažiūrėt video. Ja, kad nestabdyti, tai vėl eiti, nežinai, daugiau užtruktų. O tai ten buvo tie su meduma, ne? Jo, realiai mėgstamiausias mano. Jo, žinai, tokie paprasti. O jie pigus. Pienas saldus palieka, po jų labai skanu išgerti. Bet tipo jis dar toks pakankamai pigus, ne? Jo, pigus variantas yra. Jo. O kurie tie oho kviečiai, ne, kur su betu? Jo, tie oho. Aplamai. Nu, jie skamba. Aš tai oho perku. Nu, jeigu perku, nes tipo aš beveik dripsnių nevalgau. Nu, pas mane tiesiog buvo parašyta kviečiai su medumi. Tipo, vienintelis dripsnius, kuriuos mūsų šeima perka, tai yra... tiesiog flake, Kellogg's. Jo, Kellogg's cornflakesai, ne frosted, nes mes juos naudojam kaip džiūvėsėlius. Tipo, bet čia žiauriai gud dalykas. Nu, tipo, tu pasiemi jo tos cornflake'us, tipo, su traiškai ir tu gali jos kaip džiūvėsėlius naudoti. Jie žymiai geriau gaunasi. Jo, traškesnis. Kaip KFC vištieną. Jo. Alio? Nežinau. Autikas nezajobina. Nu, aš gal prasivešiu. Gerai. Ate. Gerai, apie ką tu kalbėjai? Aš kalbėjau apie cornflake'us ir tipo džiūvėsėlius. Jo, mes anksčiau irgi pirkdavom cornflake'us, bet dėl to, nes mama neleisdavo tiesiog, tipo, sugars, visokių saldžių. Nesquik, tipo, kiškio šudukų. Tada... Nu, tipo, ten... Čia, tipo, vienintelis teisingas pavadinimas. Pasilik. Dar kas nors, nu, tu visų karočią. 3 aferistų karočią. Taip, tai Stepas parašė šitą ir mes kalbėjom ir nusprendėm šiandienai padaryti tier listą. Tikriausiai nesmatom, bet nesvarbu. Turim tier listą dripsnių.
Aš manau, kad mūsų production value bus, žinai, toks pakankamai aukštas, kad užmes. Jo, jūs tikriausiai matysit dabar, matot tikriausiai, jeigu nematot, jeigu nematot, arba galim. Taip, tai pirmi dripsniai, kurie čia yra 3 draugai. Ir buvo tik vienas. Nuotrauką. Jo, to faktas. Vienas draugas. Yra 3 draugai, ta pakoti ir ten tik vienas draugas. 3 draugai esame. Eik tu savo. Tai 10 iš 10 tada. 10 iš 10 dripsniai? Nors ne, palauk. Ne. Šitie tokie... Jie skirtingos skonio, ne? Tipo, vienas yra su šokoladu, kas ten toks su medum. Galimai jo. Vienas su karamelė, žinau, kitas su Ai, šokoladu. tai tada su karamelė, paprastas ir su šokoladu, jo. Jo, tai šiaip toks įdomus, jo. Man jis... Bet aš neskaičiau 10. Nu jo, aš neskaičiau 10. Ne. Kokie mūsų pasirinkimai yra? Nu, turim S, A, B, C, D, galim ir daugiau, jeigu norit. S, A, B, C, D. O galima Kur čia buvo? Su klisto plokštelė, hebra. Palik. Jo, visų tą plokštelę. Jo, vėliau Vis gerai. nebesisup gerai, stepai. Dar po to savo tą aerodinamiką dar vieną numesi. Gerai. Tikiuosi nesubraiž labai. Tai 3 draugai, tai aš manau, kad... B. Aš jo B sakyčiau. B? Jo, Tik B? man jie nėra labai skanus. Tipo, žinai, toks baseline'as, neblogas. Man A ar B būtų iš tikrųjų. Nes jo, jie turi tekstūrą, jie turi įvairovę. Bet žinai... Jie per dideli. Bet žinai, šiaip jo, 2 prieš 1. Jo, okei, dedam į B tierą. Jo. 3 draugai B tier. 3 Nesmerkit mūsų už B. žalieniečiai. Ai, nors aš tiek skaičiuotų tai bus. Žinot, kramsi pagalvėlės su įdaru. Ne. Taip senai valgiau. Ai, tos, kur tipo... Kur toks šokoladinės ir viduje kažkoks baltas. Mėlynas pakelis. O, jo. Tu sumoki, kiek ten, 3 ar 4 Jo, eurus žiauri už brangus. tokį pakelį. Jo, ir jų labai mažai. Ar tu galvoji zajobina tau žmogau? Bet šiaip jie žiauri skanus yra. Man jie mid. Mane per saldus. Man jie patiktų labiau, jeigu... Aš nežinau, jeigu jie nebūtų tokie saldus, nes... Ir tokie brangus. Nors, ne, šiaip jo, gal ir nelabai gerai. Ir plus idėja pavogta yra nuo Craves Kellogg's, man atrodo. Jo, beveik visi lietuviški strypsniai yra. Tipo bairis tame, kad aš tipo esu valgęs su pieno, ne? Tos, kad ir kas ten. Kramsi. Tas pagalbės. Ir žodžiu, aš ten valgau. Ir aš toks galvoju, blemba, čia man per daug. Ir ten net nebuvo tiek daug, nes ten pakuotė, prisiminkit, tokia yra. Ir aš ne visą ją įsidėjau. Ir aš sakau, kad man per daug. Tai jūs pagalvokit, aš ten kokius 5 pagalbės suvalgiau ir sakau, man per daug. Per daug feeling ar per daug saldų? Man saldu, nes tipo, tas feelingas toks nėra jis blogas. Man patinka, taip, žinai, tipo, crusty outside, creamy inside. Nu, taip. Ja, bet... Ar geriau už 3 draugus? Jo, ne. Ne, aš sakyčiau 2 tierą. Jo. Nes aš nepirkčiau. Aš duočiau C tierą, nes tipo, jeigu jas idėja gera. Be pieno valgai, tada nėra blogai. Jo, gal jos taip tiesiog randam kažtavot. Jo, po vieną pagalbę pasiėmė. Darom su jau, tipo, su... Nu, su pienu, tai tada 2 tierą. Pienas ar dripsniai? Taip, Pirmas. Pirmas dripsniai. Kuris puola po ranką pirmą. Debilai, lėkštė pirmą. Aš taip galvoju. Gerai, toliau turim Nols numylėtusius cornflakes. Na, aš neskiu, kai man... Aš S tier. Blemba, jie tokie, tipo... Dedat ekstra cukraus ant cornflakes. Aš dedu ne ekstra cukraus. Nors biški gal cukraus uždedu. Ir tada biški cinamoną uždedu ir tada jie kaip ciniminės gaunas. O tai kokia... Biudžetinį ciniminis. Kokia esmė... Mūsų aparatų labai patinka cornflakes. Kokia esmė cornflake'ų, jeigu tu jos dedi ant cukrus? Tai tiesiog nusipirk frosted flake'us. Nu, jeigu neturi frosted flake'ų. Ne, nenusipirkai jų. Žiūrėjau, supranti, su cornflake'ais yra tas pasidaryk pats vaibas. Alio, čia bufetas yra. Tipo, mes to dedam lėkštę. Čia nusipirkti Tu gali pasirinkti, tu gali kad ir su vištienos prieskaniais valgyti cornflake'us.
Ir Iš tarkim, bomžpakio gerai, tu, prieskonis. žiūrėk, tarkim, tu frosted fleikus, tu su vištienu, tarkim, kaip tu sakai, su džiūvėsėliais naudoja, tai Aha. va nepanaudosi. Nu jo. O kornfleikus gali, tai estieras. Tai čia tipo estieras ne tai, kad už patį skonį, bet už Ir už panaudojimą. įvairumą, jo, už Jo. panaudojimo galimybės. Jo, Versatility. tai STR, aš Jo. sutinku su jumis. Ir plus Aš mano jos vaikystės. retai valgau, bet kai valgau. Mano vaikystės sausi pusryčiai, tai man kaip ir good. Man tai labai keista valgyti sausus pusryčius. Jo, Nes aš jie- dabar nebevalgau, nes aš po to man vidurį suska. Ne. Mokyklai. What? Nu ko? Galimai nuo pieno. Tai gal tu tiesiog... Laktozės Jo. netoliau. Jo. Tai aš nebevalgau drybsą. Aš galėčiau su jogurtu gal valgyti, bet. Tai, bet tai vis tiek laktozė, ne? Be laktozės jogurto. Bet yra pienas be laktozės. Jo, yra ir pienas, Jo, bet jis yra nu, pienas be gerai. laktozės. Gerai, turim tada Oho cookie rings, jeigu žinot, kas yra. Nevalgęs. Tokie žiedai šokladiniai. Nevalgęs, Jie, piskė. jie nėra vertė, sakyčiau. Nu, tipo, suverenitetas padarė video apie juos, sakė, labai neskanus. Jo, jie tokie... Aš jas esu valgęs ir tipo, kad aš jas krimsnojau. Bet... Ne, man nelabai patiko jos krimsnuoti. Ir dėl to, tipo, dėl šių dripsnių suverenitetas pavadino Oho kompaniją Močkrušys. Na gerai, aš nesu jų valgęs, tai DTR galim dėti, ne? Aš jiem dėčiau panašų tierą, kiek davė man. Galim. Ką idėja? Man Aš pagalvė- tiesiai nevalgiam. Pagalvės man yra skanesnės negu Oho rings. Tai tipo, Jeigu... jeigu... Tai realiai blogai. Jo. Nevalgiam tiero ar F tiero? Tokiam tiesiog atskirą tierą, kokie Ne, ring. nevalgiam. Kokie rings tieros? Tiesiog Oho kategorija. Gerai, tada turim vėl Oho, bet Happy Rings. fuck does that mean? Jie kaip ciniminis buvo. Jo, Aš panašiai. Jo, nežinau, kas šitą. Taip, karočią ringsai, bet kaip ciniminis. Žinai, kai Jo. ciniminis su cinamonai yra, bet ten ringsai. Ringsai susinomino. Jo. Galiu parodyti gal man. Nu, Tai mažai kažkokia- matysis, bet. Kažkoks meškėnas, karočią, Kažkaip pavaizduotas ant jų. Ai. Jo, šitie cool. Jo, šitie skanus jūs. Jo. Aš skaičiau. A arba B tieras. Man jie blogiau už 3 draugus. Tai B arba C. Blogiau. Man, aš spėju, aš jiem duočiau panašų, kiek 3 draugai, nes galbūt skonis nėra toks, žinai, geras, kiek 3 draugų, bet tu juos gali, žinai, daugiau negu vienai burnai įsikišti. Mm. Tai... Kodėl technikas juokės? Purvinos Tai jakutis. aš dėl to sakyčiau, kad, žinai, tai 1:1 man. Mhm. Tai... Tai B tier? Jo. Jo. Gerai, B tier. Toliau turim šokoladiniai ryžiai. Nežinau. Nesuvalgęs. Nesuvalgęs, bet aš manau, jeigu šokoladiniai, tai tipo... Tipo, jie yra... Mit, kaip neskuk šudukai, tik kad smulkesni. Jo, jie labai smulkus yra. Bet, Stobiški yra Tu juos problemos. įdedi į pieną, praeina 2 sekundės, ten karočią. Jo, ir jie šokoladinis vieną pienas. masę Jo, tampa. šokoladinis pienas. Tai, nu, tai va, C ar D. Aš sakyčiau- Man, nes, nu, jie tipo tikrai geresni už O tu valgai? kramsį. Jo, aš juos daug valgęs. A, aš ne. Taip, pats ryžius valgai. Pats ryžių valgo. Šokoladinį ryžį. Gerai, tai C dedu. Jo, gerai. Gerai. Aš sutinku. Nu, sutinku. Aš nesuvalgysiu. Aš irgi Okay. nesu. Tai tada turim 3 draugai, bet tos Lion. 3 draugai, bet tos line. Tipo Va, Lion kaip to... Yra Lion, bet tipo, Batonėlis, tas Paspaus tipo palauk. Lion. man krešina kromas. Sako. Man telefonas krešina. A, šitie šiaip skanus yra. Aš nesu ga... Šitie skanesni negu Nesu ragavęs. 3 draugai. Nesi? Man kažkaip 3 draugai tokie beskonio labai atrodo, palyginus su šitais. Jo, šitie man irgi skanesni, bet jie brangesni. Tai, Nu, žinai, yra bet... O atitinkamai brangesnė ar tipo... karočią? atitinkamai. Aš realiai. manau, mums kaip pasiturintiems žmonėms nėra Bazar, skirtumo. jo. Bazaras. Tai ką mes galvojam, A tiero? Žoskai. Ar mes galvojam A tiero? Sure. A. Gerai, A tieros. Jeigu man nekrešintų. Dabar turim tuos, kaip jie vadina. Nu, tas kriuklytas šokoladinės. Zaibys. Man tier. mėgstamiausias vaikystės pusryčiai būdavo kriuklytas šokoladinas. Aš šitas duodu Kriau. 100% estiją. Aš irgi. Aš jos ir krimsnuodavau, ir Jo, dripsnius. man tiesiog skanu. Tai va, Tiesiog. ypač kai tu paimi tokį gerą šaukštą, kol jos visos tokios Oi, toks tauris. Arba žinai, tu Jo. karočią krimsnuojos ir yra jie ten gal kokie 6 sulipė. O, je, je. Jis toks yra, tu tos. Jie toks geras crunch. Yes. Oh my god, aš S. taip jų noriu dabar. S. Jo, S. Yeah.
Tada turim stepo vakarykščius numylėtinius kviečiai su medumi. Seni. Nau? Kviečiai su medumi, kur stepas vakar valgė. S. Jeigu jūs nesirinkat S, tai aš nežinau. Aš tada renkuos F, kad stepas sunervint. Aš renkuos S. Tai tada mes teikinam average, ne, ir tiek papūžėtam į C. Tai F. Ne, aš jam dedu gerą. Jo, S. Gerą S. Toliau turim tuos, ciniminis, oho. Arba galim tiesiog ciniminis renkinti. Tiesiog paprastai sineminis. Jo. Tai... Aš esu suvalgęs tik tais vieną kartą. Jo, aš jūs... Man jie labai patiko ir tada jau nieką gyvenimą nebepirkom, nes tėvai sakė, kad per brangus. Jo, jie žiauri brangus yra tame bėda. Sineminis? Jo. Jo. Kaip lietuvių, kaip nepasiturinčiai lietuvių šeimai jie brangus. Patsanas ką tik sužinojo, kad egzistuoja mokesčiai ir jis toks, cineminis brangus? Įdomu. Gerai, tai tada cineminis, o už kainą mes dokinam pointus, ar ne? Ne. A. Atsimenu, buvo braškiniai cineminis. Neprisimenu. Nežinau, aš Esu matęs, bet nesuvalgęs. Aš irgi neatsimenu, bet mano brolis tai užsiminė ir jis taip pasako baisiai skanu būdavo. Tu greičiausiai prisimeni, kad Monopolio čiūvas buvo su akiniais. Bet taip nėra, jis neturi akinių. Tai aš sakyčiau, tie yra prie Lion. Nu, tai va. Tokie, žinai, tie nelietuviški. Jo. Kur geri, bet brangus. Jūs nelietuviai. Girdėjot? Šiaip mūsų visi likusi yra dabar nelietuviški. Antipatriotai jūs. Tai turim Nesquik Choco Balls. Jie būtų skanus, bet man amžinai tiesiog susipjaustų burną nuo jų. Jo. Ta prasme. Taip, nu, nes jie kažkokie. Man dantinos tiek pasikelia visur ir susibaro dantinos žiauri nuo jų kažkaip. Žiauri nemalonu. Aš jų nekeliu. Aš realiai jas noriu. Kas per pisalas? Aš noriu jas realiai dėti į žemiausią tierą. Jis nezajobino Nesquiko senį. Nu, man tai C tieras kokius. Jo, aš duočiau kokią C tier. Aš dėsiu su jumis tą, bet aš jų nekenčiu tiesiog. Bet čia dėl skonio jų nekenti, ar nekenti dėl to, kad tiesiog... Dėl to, kad man burna lūžta nuo jų. Palauk, gerai. C tieras. Toliau turim Cookie Crisps, nežinau, ar esate valgę. Jo, esu. Nu, tokie kaip sausainukai maži. Jo, mažiau. Underwhelming. Bet jie nėra man labai skanus. Mane, jo, irgi underwhelming, jo, nuojas tobulai jas apibūdino. Bet ar D? Taip, nes aš tikėjausi daugiau iš jų, jie taip mane nuvylė, kad aš negaliu juos rimtai žiūrėti. Jeigu aš jas pamatau, aš galvoju, ble, jeigu aš juos nusipirksiu, man liūdna diena bus. Taip, tu tikėsi tokio skanaus šokoladinio skonio, bet jie fucking sūrus kažkokie gaunos. Jo, tu pasiemi, nusipirki ir ten, koročią, tie šokoladiniai, tie pieces, jie vapšė, nu, vat ne pieces, nu, mano, nu, kaip tie Rice Krispies. Nu, jie... O bus? Reese's Puffs. Ne. Beat'em. Aš jų nesu valgęs, jau iš tikrųjų. Aš taip jos noriu pavalgyti, nes man žiūri patinka Reese's, visi saldumynai, bet aš nesu valgęs dirbsiu. Man nelabai patinka Reese's. Ne. Aš nesu valgęs niekada. Reese's tiesiog. Aplamai. Man kažkokie per saldus atrodo. Ne. Bet spėjau, jeigu į Ameriką nuvaryčiau, jie man dar labiau nepatiktų. Nes ten amerikiečiai vis tiek. Ne, man Amerikai anksčiau viskas tiesiog nebepatiktų. Arba žiauriai, tipo, mid tiesiog būtų. Nu, ir turim paskutinius dripsnius. Ikoniška, tie, kas žino, kaip manot, kas tai yra. Reese's Puffs. Irma. Labiau ikonik, tie, kurie žino. Tas su tigru Frost Lake. Pala. Čia apie mano plaukus kažką nori pasakyti, ar ką? Pala, pagalvojam. Ką amerikiečiai valgo? Kodėl, čia... Pagalvok apie mus. Apie mus? Apie mus, 3 draugai. Ne. Apie mūsų community. Retarded. Kažkoks gal memas mūsų bendruomeniai. Tarybinių. Ko tu nori pusryčiams? Jos tep. Ai, Fruit Loops? Fruit Loops yra paskutiniai. O, blemba, genialu, tipo. Taip užbaigti mūsų šitą. Jo. Fruit Loopai. Dėl mimo, esi ar dėl skonio, nežinau. Jo, dėl skonio jie žemė, jie nėra. Dėl skonio aš juos mečiau į kokį C tier. Jo, bet dėl turim tiesiog įdėti tiesą dėl mimo tie, kurie žino. Bet čia, ne, mes rankinam juos ant skonio, mes negalime tenkinti S tierus, tai kad tai mimas. Mes galim?
Čia mūsų terlistas. Gerai, mes galime. Jo, eikit, na. Gerai, ir Tai terlistas tada- Dan. Išskyrus tie padėlkiniai, oho, ciniminys, Tai... kurie šlykštus. Tai Nes jie visi nutrupa ir pienas lieka. Tai šauk F, bent pusę vieną. Jo. Jo, prie kukių ringzų. Jo, ai, tai tada bent antrą. Tai tiesiog ten Musai žvyro prigrūs. Realiai. Jo. Žvyras, realiai. Tai ką, mūsų terlistas Dan gavos šauniai. Visur po du. Visur po du. Mes kokie midai esam, aš galvoju, kad žinai, kad tiesiog bus. Ai, estierė gavos 4 iš tikrųjų. Eik, tu švilpaut pro langą. Ja. Gavos konflikai, tie kriuklytės, kviečiai ir Fruit Loops. Jo, čia valid, man patinka. Jo. Nu, Ketvirtas. Čia skaičiai yra dėl mano. Fruit Loops galima taip. Ja, Čia tokie The Fantastic Four, žinai. jo, toks Tipo, tie žinai. 3 geri ir tada tas vienas, nu ir ką iš čia veikia. Nu, kart taip pat iš nelabai žinai tam. Nu, ten tipo 3. dėl vibe. Jo. 3, žinai, yra naudingi komandai ir tada ketvirtas dėl vibe. Ir dar turim tokius, žinai, čia yra gavos 2 lietuviški, 2 nelietuviški. Jo, Šiandien. 2 geri ir 2 žoskai. 2 Kornflakesai paskaičiu irgi lietuviški yra. Nu, Nu, taip jo, būna bet aš skrečiai, įdėjau, žinai. aš įdėjau Kellogg's Jo, konfliktus. bet kelzai. Tos ikoniškus su vyštu. Jo. Gerai, tai terlistas Dan. Jo, tai mes kaip ir patie Matysi terlistą. Turiu dar Pakalbėjom vieną apie klausimą. autobusus. Taip, greitą. Kuriuos jūs kornflakes valgo to su vištu, ar ten dar tie kiti kur būna? Pamiršau kaip vadinas. Procesas konfliktai. Nu, tipo tiesiog kornflakai, bet tipo ne Kellogg's brando. Ne. Aš nesu braukiai, aš galiu nusipirkti Kellogg'sus. Jo. Gaidi. Bomžė. Gerai. Dar, blemba, ai jo, Stepai, tu dar sakai, kad tu problemų turi Kokių? su ferverkais. A, jo. Čia bus užbaigimų. Kas Karočiui, čia yra labai svarbus dalykas. Jis man vakar rašo. Aš vakar kėliau snapą ir paklausiau žmonių, kaip jūs sakot, ar fejerverkai ar ferverkai. Ir tipo žmonės, pavyzdžiui, jis parašė, rašau ferverkai, sakau ferverkai, o rašau fejerverkai. Nu, nes tipo aš rašau taisyklingai. Ir tada mane kažkoje pana aslų išvadino, nes tipo, sako, aš sakau fejerverkai. Nu ir gerai literalistė tu. Alio, tai tu vapšė moterė. Tvarkykis savo. Pridaryk bardačiukaną. Filtruok bazarą, davai. Tipo, tu, kaip ten tas žodis, zajobanė? Zajobina. Nezajobini bazarą. Seniai, tu geriau uždaryk tą marmuzę ir reik dar prioritetus normaliai susidėjo gerai. Paliumpam, sen, ferverkai, tiesiog ferverkai. Tu, Rašai ferverkai. tu, priešingos lytys žmogau, neturėtum naudos Snapchat'o. Jeigu tu sakai fejerverkai ir asilų Čia vadinimą. nėra būtina naudoti. Jo, atvičiai. Ištrink dabar. Man prieš akis ištrink. Neištrinsiu aš dabar. Stebai, tu ištrinksim. Gerai. Neleis. Sakos. Gerai, nedoksiname čia žmogus. Gerai pavyzdžiui. Bet tu turėtum žinot, kad tu esi blogas Jo. žmogus. Reikia sakyti ferverkai. O ne feverkai. Nu, tipo, žinai, tu pasakai ferverkai taip greitai, kad nesigirti, tipo, ferverkai. Nu. Ble, ar aš debilas? Ar aš sakau su jot? Jo, matai, ir esmė, aš dabar girdėjau save sakant su jo. Feverkai. Ferverkai. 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 Ferver. Kaip Fireworks. vokietis. Ferverkai. Varvarkai. Das Uberhaus. Tai gerai, Gerai, viskas. toks pamąstymas, Hebra, food Jo. for thought, Jo. kaip sakyt. Išskyrus tau, moterį. Jis Jo. akivaizdžiai labai turi stiprią nuomonę apie tai. Jo. Ferverkai. Jeigu tokią stiprią nuomonę apie ferverkus turi, tai blemba nepavydžia aš tau. Pirotechnikos meistrė. F2 lygio Torpedo LT dirba. Atvičiai? Šiaip, kalbant apie Torpedo LT, Taip tikėjausi, nebus šiandien. turi būti kiekvienam padėjęs. Hebra, prašau, pafollowinkit mane ant Instagramo Lukas_Torpedo. Aš dar neturiu 100 followerių, aš nesuprantu, Hebra, kur followeriai. Mes jums darom. Mes jums darom nemokamai kontentą. Ir jūs net, jums follow gaila, gal, aš nesuprantu. Prašau, follow. Matot, kaip jis mąsto vien tik apie materialius dalykus, tai followeriai jam yra svarbiau. Followeriai nėra materialus dalykas. Ir tada Yra. čia. Digitalus dalykas. Nu gerai, bet skaitos kaip materialus. Aš galvoju tik apie skaičiukus ekranės, nebai. Čia Lukas Karačias, žinai, visą mental break. Come on, C++ koduok, tada matysi daugiau skaičiukų ekrane. Koduoju C++.
Tavo tas mental breakdown yra labai panašus į tos vienos Twitch streamerės. Jo, aš tą ir bandžiau dabar būti. O jums gaila 5 eurų, tipo, ką jūs darote? Aš jums rodau, kaip aš gaminu. Padonėtinkit, biškai. Nu, aš jums duokit pinigų. Kurinti to? Tiesiog prašau padaryti. Jo, karočią, jeigu surinka Lukas 100 followerių, iki kito podcast'o. Padarom atsikas palaižyk arba nieko čia. Padarom atsikas palaižyk arba nieko challenge ir Lukas perka produktus. Ir aš per... Ką? Ir Lukas perka produktus. Ne, šiaip mane... šiaip, aš turiu nuskundimą. Aš kiekvieną kartą ateidamas į radiją nupirkau čipsų ir atsigert šiems maitvanagiams. Ir jie labai to neįvertina. Tu tiek nupirki. Mes neturim įvertinti. Nu, seniai. Maldėse. Jau po 3, jau žinok, bandelinai viskas išpirkta yra mes. Aš sumoku... Nes kitaip negalim maisto gauti. Aš sumoku 6 eurus už tai, kad padirbčiau radijai. Kad įeitumė žaliną, jo. Jo. Okay. Čia mano tokia bilietuko kaina. Gerai, Hero, ačiū, kad jūs žiūrėt. Šį gar gal biškai trumpesnis gavos. Sustiksim. Jo. Realiai? 50 minučių. Ai, nu tai jo, vis tiek. Normaliai. Sako, Tai dar trumpesnis. kalbam kročią. Tai dar kalbam. Ne, gerai, Ne, davai. Normaliai, šaunuoliai, Jo, Hebra, man esat, tai jau ačiū, įdėt kad klausotės, Jo. parašykit, Davai, žiūrėk, ką norit, kokių idėjų Jo. turit, jeigu turit kritikos kokios dar ką. Palikit savo komentarus, palikit savo nuomonę apie Vape klubą. Parašykit, ar jūs sutinkat su mūsų tier listu ir kaip jūs rašot fejerverkus. Ja, ir labai savo nuomonę išreiškit, mokykitės reikšti savo nuomonę ir pasigaukit į ką žolynę, padubasinkit, jeigu jums nepatinka mūsų nuomonė apie džipsnius ar apie ką. Pasiimti šitą gitariską. Gerai, davai, Hebra. See you later. Čia jau taip pat sveikinti reikia.